vienas kitą aikštės pusėje ir Žygimantas Senavičius prieš šį dabar pakilęs gynėsi Jonas Thompsonas Lukauskis iš trijų taškų zonos ir štai komanda prasibrauna pusę. Kadangi laiko lieka ne tiek ir daug, Lukauskis perima kamuolį iš Deiviso rankų, Mindaugas Lukauskis. Nesileidžia, o Laimonas Kisielius toliau. Keturis tolimus metimus pataikiusiam Laimonui Kisieliui, o čia Mindaugas Lukauskis. Prarado kamuolį Šiauliečiui, čia Markulimas Brantas įmeta kamuolį Darjušas, šis atmeta Lukauskiui ir Lukauskis pila iš Deiviso. Jacevičius, Lukauskis iš toli ir dar vienas 30. Gepavičiaus, koks puikus perdavimas ir čia veteranų poezija polime Antanas Guoga. Dar kartelį, Gepavičiaus. Dar be to, Neptūno akpas servizui negalės padėti ir Vytautas lygis, kad Šakių komandos ekipoje taipogi turintis ir LKL patirties. Na, o čia komandos veteranas, Skycop komandos veteranas, kuris... Rankis Jonavičius atlieto. Prieš Mindaugą Girdžiūną, Lukauskis kieka pylaistis ties tritaškį ir prezidento tritaškį. Komandas nepataikė Gecevičius, rezultatyviausias komandos žaidėjas. Lukauskis, po driblingo, kokie minkštilas. Praėmė kelinukė, padarė gražų blokavo gražiai metimą, na, o koks prasiveržimas, kaip atkavotas kamuolys ir Ignas Razutis. Lietuvos krepšinio lygoje. Per rungtynes vidutiniškai, tritaškius iš kurių tikslą pasiekia daugiau nei kas trečias. Čia Mindaugas Lukauskis atsako, su 1000 eurų numatytų klubo biudžete tikrai neišsaugotų Kendriko Brauno ar to paties Veiverlio Ostino. Tas grepšininkas, tas Lukauskis. Tačiau, na, galbūt po Mindaugo Lukauskio šio taiklaus tolimo metu. Hamiltonas šiek tiek per giliai palindo po krepšių, Lukauskis greitoje atakoje, Mindaugas Lukauskis. Kovoja kamuolį polime, dabar Utenos Juventus. Klysta Utenos Juventus, Mindaugas Lukauskis, du taškai, vainikuojantis. Laisvas iš toli atakoja Martynas. Na, šiame sezone klaipėdėčiai klysta vidutiniškai po Labutkas Lietuvoje. Lukauskis. Yra proga atlikti metimą ir kamuolys atsiduria krepšyje. Vaitas užmigo. Viena iš Skycop lyderių, Gecevičius. Lukauskis iš toli, na, galų galia pras. Jo, sudėtingas metimas per Darjušą. Lukauskis, metimas iš toli, 3 taška. Grantas ilgai ieško variantų. Mindaugas Lukauskis laisvas, gali pataikyti. Kinėse tarp Žalgirio ir Skycop bus rezultatyviausias ir vienam iš teisingai atspėjusių mes... Lietuvoje, Lukauskis. Sena vilka mini, jis ir čia, 3. Taip, dar iš... Kaip pabėgo nuo Leo Westermano, prancūzo. Prienų Skycop krepšininkai priima svečius iš Pasvalio rezultatyvumą. Yra prieniškai, čia Mindaugas Lukauskis iš 3 taškų zonos ir labiausiai... Perimtas kamuolys aikštės viduryje, Mindaugas Lukauskis. Darjušas, Lukauskis. Pataiko iš tolimo nuotolio ir Lukauskis palindo po daug žaisti baudos aikštelėje. Jokia tai staigmena. Lukauskis 3 taškai. Tai irgi padarė Jonavičius prieš tai. Tomarkas atsako 3 taškai. Lukauskis sodina 3 taškai. Ko net du kart daugiau 3 taškių metą priniškiai. Dabar stringa jų ataka. Lukauskis metą žiauriai sunku metimą per stepčius. Perdimas dar iš Lavrinovičiui. Viskas labai laiku ir labai tikslu. Vienas tikslus Skycop išpulis galėtų dėti ir tašką. Šiandien Lukauskis 3 taškai ir štai galbūt čia...